Plius minus. Nors aš Kauną labai, labai prieškariniai labai prisimenu miglotai. Tik tai labai prisimenu tas Laisvės alėjoj pas tokią moterį pirkdavo mama, išsivedus mus sosiskas, kurios buvo nepaprastai skanios, iki šiandien kvepia. Ir tas Kaunas, ir dar iš vaikystės atlikęs toksai, net juokinga, kam nors pasakyti, želė smetoninis, kuris su nieko nepalyginamas, tokių tik tai labai, labai kažkada seniai atvežė iš Lenkijos to želė. O šiaip ta vaikystė, karo vaikai yra karo vaikai. Visos iliuzijos ir mano tėvų, ir mano senelių, visos sužlugo, sakykim. Baisu pagalvoti, kaip viskas sudužo. Atsiprašau. Ir tas pokaris, reiškia, 7 metų būdama, aš pradėjau tuoj po karo, 1 metais eiti į mokyklą. Ta, ką reiškia, ką mačiau, ką teko išgyventi. Žodžiu, nenorėčiau net kalbėti šiandien. Tai yra labai skausminga. Labai skausminga. Matyti mokyklos kieme 7-8 metų vaikas, kada mato partizanus atvežtus pirmuosius. Aš nebuvau mačius lavono. Mokyklos kieme suguldyti. Paskui dar vieną dieną, aš kaip ir šiandien matau, kaip reiškia šeima. Motina ir 3 vaikai ir senelė atvežti taip pat, nužudyti, nukankinti siaubingai, mėlyni ir vis. Šita patirtis, viešpatie, išgelbėk žmonės, neleisk niekam daugiau to matyti. Ir tas dvasinis teroras, kur mes iš karto pajutom, reiškia, ir mokykloj, sovietinė su visais ideologiniais,
šūkiais, su viskuo. Jau tuo metu, kai ištekėjau už Kisarausko, jis jau buvo KGB pažymėtas tam tikru antspaudu. Tai tas antspaudas prilipo ta pačiu ir man. Ir ypatingai tas jautėsi po mano pirmos knygos Mieželaičio, kada tos iliustracijos, jos anaip tol nebuvo nei labai blogos, aš iki šiandien jų nesigėdiju, bet sutapo su ta banga. Tada buvo pasmerktas Kisarauskas ir tuo pačiu ir Kisarauskienė. Ir jeigu Vincui dar nebuvo pritaikyta tokia, sakykime, tokios žiaurios represijos, tai aš patyriau tą labai skaudžiai. Man po Mieželaičio knygos buvo uždrausta 10 metų negauti leidykloje jokio darbo, nepriimti į jokią parodą. Ir kada šitai prasideda kūrybinis kelias, tai žinot, jis yra ir toliau, jis yra jau labai sudėtingas ir vingiuotas. Yra ten tuose archyvuose taip parašyta, kad labiausiai šita šeima labiausiai modernistiškai iškraipo tarybinį meną. Ir ideologiškai labai nepriimtini. Nu tai jeigu dar tokia etiketė pridedama, tai jau, žodžiu, tais laikais buvo tam tikras pasmerkimas. O gal galite papasakot, kaip jūs jautėtės tuo metu, kokia jūsų... Geriau neklauskite. Šiandien aš žiūriu į tai, nu kaip, aš galiu ramiai apie tai, bet man buvo 22 metai. Aš, kaip sakyti, ir žmogus dar nebetvirtas, ir dailininkas tik pradedantis. Nepasakyčiau, kad tai buvo šokas tam tikrą prasme. Jaunystė turi tam tikrą bruožą, tu priimi, neišvengiamus dalykus. Neišvengiamas ir viskas. Kai tu nieko negali ir tau belieka tik kūryba, tai yra įdomus fenomenas, žinokit. Ta kūryba tada susikoncentruoji tada į savo paieškas, tas, kas tau artimiausia. Tu nebandai nei statybų, nei ten liaupsinimo kokių nors įvykių. Tu susikoncentruoji daugiau į tą, kas tau artimiausia, kas tau labiausiai, apie ką tu norėtum kalbėti. Nu tai iš vienos pusės atsirado tokia tema arlekinai. Man tai buvo labai ta tema patogi, kad aš galėjau po tuo arlekinu pasislėpti pati. Ir jis galėjo tenai būti ir toks, ir kitoks, ir išsireikšti, o paskui kita dalis, kadangi daug literatūros tada skaičiau.
išradžio atsirado ir Šekspyro temos, ir rytų pasakų, ir graikų tragedijos ten tie motyvai, kai kurie. Žodžiu, per tą laikotarpį, sakykim, per tuos 3-4 metus, kada tą visišką izoliaciją patyriau, tai, žodžiu, aš susiradau savo lauką kalbėjimo. Jis vienoks ar kitoks, aš nesakau, kad ten yra tie darbai genialūs, aš į tą niekada nepretendavau. Bet aš jį susiradau. Tie kontaktai su Maskva buvo labai, labai geri, labai, labai atgaivinantys ir iki šiandien, kai kuriuos prisimenu tokius ir pažintis su jų tais pogrindininkais, dailininkais ir su poetais, kurie tik tai rankraščiuose vaikščiojo. Žinot, ką tai yra tada tu... Ne tik, kad tu nesijauti vienišas ir atskirtas nuo pasaulio, bet tu jautiesi tam tikrą dalis. Ir tau tas laukas artimesnis ir toksai galbūt netgi svaresnis. O paskui jau, kai atsirado galimybė susipažinti su tais 20-o amžiaus rusų modernistais, ir Gončarova, ir Popovo, ir Jevlinskis man didžiulį įspūdį darė, Malevičius, žinoma, pritrenkiančiai. Taip kad ta orientacija į tą tokį kitokį meną, jie sovietinė ta propagandinė, sakykime, ir literatūra, ir menas, jie nustojo tokio dominavimo. Tu pasineri į kitą lauką ir jautiesi savotiškai laisvas. Jeigu gerai supratau, patikslinkite, jeigu klystu, bet išgirdau iš jūsų, kad tas poreikis turėti savo individualų gyvenimą turtingą susišaukė su tuo, kad iš tikrųjų šiaip visuomeninėme gyvenime jautėtės vieniši. Jautėtės... Tai... Dar Kisarauskas, jisai daugiau buvo toks, nu, kaip sakyt, bent bandė pritapti prie, aš net nebandžiau. Čia yra ir charakterio galbūt savybė, ir net nebandžiau. Kai susitinka dvi kūrybinės asmenybės, paskui gyvenime jiems reiškia derinti savo kūrybinius poreikius. Darosi ne taip paprasta. Ypatingai Vincas buvo
Nu, jisai toks išraiškingas, valdingas tam tikrą prasme. Jis kitaip nebūtų tiek daug padaręs ir žodžiu. Jis save realizuoti būtinai turėjo. Jis kitaip tiesiog sprogo todėl, kad jam ir tą reikėjo daryti, ir tą reikėjo, ir tą reikėjo, ir tapyti, ir raižyti, ir ekslibrisus, ir medalius, ir visa kita. Šalia tokios asmenybės tu savaime tam tikrą prasme pasitrauki. Ar tai blogai, nežinau. Nežinau. Šiandien man labai įdau, kad būtų labai sudėtinga pasakyti. Iš vienos pusės, kad jam taip pat mano egzistavimas šalia sudarė foną. Kad aš nedirbau ten kažkokių tokių gražių paveikslėlių, o kažko ieškojau. Dvasinė prasme tai buvo tam tikras palaikymas. Jo kūryba ir supratau ir mačiau, kaip jį vystosi ir patardavau, sakykime, ir čia jau toks bendravimas, bet kartu reiškia, turiu prisipažinti, kad labai gaila pasakyti taip, bet pati labiausiai aš kaip kūrėjas, aš subrendau jau po Vinco mirties. Ir ne tai, kad neliko, nes vis tiek aš jo kūrybą turėjau ir sutvarkyti, ir vieną albumą išleisti, ir padariau tikrai tris labai dideles parodas. Bet tam tikrą prasme aš įsivadavau nuo jo ir nuo jo kūrybos įtakos, ir nuo jo kaip asmens. Kad ir vieniša, kad ir labai sunkiai kitą kartą gyvenanti, bet aš esu aš. Nu, taip gavosi. Toks mūsų likimas. Atgimimo metai sutapo su didelėm mano šeimoje tragedijom. Pirmiausiai palaidojau motiną, po 2 metų palaidojau tėvą, po 2 metų palaidojau Vincą. Euforija, žmonės laisvėja, žmonės pajuto, kad jie gyvena Lietuva. Lietuva reiškia tokiam didžiuliam pakilime, o mano šeimoj didžiulė tragedija. Žinot, labai sunkus laikotarpis. Kad aš džiaugiausi, kad aš ten taip pat dalyvavau ir keliuose mitinguose, ir o jau nekalbant apie kai nepriklausomybę paskelbė ir po to sausio 13. Tas išgyvenimas, jisai susipina ir didžiuliu tokiu, didžiuliu džiaugsmu ir didžiuliu skausmu.
Pirmiausiai, kai sovietmečiu tu dirbai tam tikrus darbus su nuotaika anti, ir staiga nelieka anti, o tu taip pat nesiruoši, žinai, vien tik tai garbinti laisvę. Garbinti laisvę reikia gyventi, o negarbinti. Ir tai laisvei, į tą laisvę įeiti su kūryba ne taip paprasta, kol tavyje nusistovi tam tikras suvokimas. O šiandien apie ką tu nori kalbėti? Ir kai tu atsigrįžti vėl į save, juk tu turi savo skausmą, savo patyrimą, savo netektį, savo kasdieninį sunkų gyvenimą. Nu tai yra ir prašau, iš to ir kūryba. Bet kaip tą kalbėti? Tai tikrai yra didelis lūžis. Ir bent man tai reiškia, visiškai nustojo būti kalbėti, sakykime, kažkokio figūrinio. Pereiti kažkaip visiškai kitą, daugiau tokį nuvalytą asociatyvų vaizdavimą, kuris tavo laisvę, tavo požiūrį formuotų, bet tai nebūtų deklaratyvus kažkoks pasakojimas. Man dar buvo labai įdomu paklausti, yra įdomu paklausti apie, ir tai susijęs su anūkėmis, su tą jaunąją kartą, kokį jūs aplamai jaučiate ryšį tarp kartų su kitomis kartomis. Dabar, kai jau esate turbūt vyriausia karta mūsų visuomenė, jeigu galima taip pasakyti, tai ar jaučiate kažkokį ryšį? Labai gerai jaučiu. Džiaugiuosi, man labai patinka šitie žmonės. Aš kartais einu ir matau, kokie jie laisvi, kokie jie kitokie. Jie neturi tų traukulių, kokius mes išgyvenom. Ir, žodžiu, man labai patinka. Ir jie dar net nežino, kokie jie laimingi. Nes dabar laikotarpis yra tas, aš nežinau, kada jisai baigsis, bet jis yra ant kažkokios ribos. Ir čia nežinia, kuo viskas baigsis. Jie labai laimingą gyvenimą gyvena ir nesupranta, kad labai laiminga. Nori būk tuo, nori būk tuo, niekas tavęs nepasmerks ir niekas neizoliuos, bet nuo jų taip pat pasirinkimo priklauso ir visa ateitis. Ta, ką jie pasirinks ir kokias idėjas bandys įgyvendinti. Nes nematerialiniai dalykai nulems pasaulį, bent mano supratimu. O idėjos, kokios idėjos paims dominuoti. Ir Lietuva kol kas aš labai bijau, kad ji neturi ryškių iniciatyvų, į ką ji nori. Neužtenka būti NATO nariais ar Europos.
Tai tik tai, tik pradžia, o ką jūs pasirinksit? Ir kaip jūs tą visą įgyvendinsit? Va čia viskas priklausys. Kad lietuviai yra velniškai gabus, tai jau taip. Kad protingi, išradingi, taip. Bet ar išmintingi, ar atsakingi, aš nežinau. Čia priklausys nuo išminties ir atsakomybės. Atsakomybės už viską. Is it all of the love of our body?